varžybos man visada sakydavo šventė, kada jau važiuoju į varžybas ir nuotaika visada gera būna, nesvarbu kaip tu pasiruošęs, bet tu joms ruošėsi ilgą laiką ir jeigu kalbėti apie olimpinės žaidynės, tai iš viso kiek laiko turėjai pasiruošti, tai turi būti ir atitinkamai pasirengęs ir nauja apranga, išlyginta, išskalbta, graži, apsirengi, išeini į stadioną, stadione, nu, žiūrovų pilna, tai va čia tai yra va, ta tokia motyvacija, kuri tave, nu, traukia vėl, tu nori tos arenos, nori tos arenos gausmo tokio, va. Tai va čia yra ta, tie dalykai, kurie vėl verčia tave sugrįžti ir vėl eiti tuo keliu, kuriuo tai reikia. Kelias į milžiniškus stadionus, kuriuose du kart olimpiniam, dusik pasaulio ir kart Europos čempionui griaudėjo 100-tūkstantinės ir galių minios aplodismentai, prasidėjo štai čia, Kupiškio rajone, Terpeikių kaime, lauko aikštelėje, prieš 40 metus, toli gražu netokioje modernioje kaip šiandien. Nors kaimelis nedidelis, jame priskaičiuojama vos 15 trobų, trečdalis jų jau ištuštėjo ir net pusšimčio gyventojų nėra, Terpeikiai turi kuo didžiuotis. Juose užaugo du ąžuolai, ne 2 metrų skersmens gamtos paminklas ir visame pasaulyje žinomas 2 metrų ūgio Janinos ir Stanislovo Aleknų sūnus. Jis ir gimė iš visų 3 vaikų didžiausias. 5 kilogramų juokėsi net 10 medalių aukščiausio lygio varžybose iškovojusio disko metiko tėvas. Matėsi, kad bus galingas vyras. Sportas, galima sakyti, buvo vienintelė pramoga, kaip nors atitrūkti nuo tos kaimo kasdienybės, nes kaime tai, kada buvom moksleivi, tai mokykla, pamokos, ten namų ruošos darbai, nes vis tik tai kaimo vietovėse tėvai visada versdavo vaikus dirbti ūkio darbus ir mes, kada surasdavom laisvą minutę nuo visų tų darbų, tai skirdavom sportui. Tikrai labai populiarus buvo pas mus ir krepšinis. Su broliu mes pradėjom, Žalgiris dar žaidė, dar nebuvo Sabonio. Tai vat, įsivaizduokit, kokie buvo 78 ar 9, ar netgi 8 metai, kai žalgiriečiai tapo sidabro medalių laimėtojais. Tada mes jau su broliu, aš jau ten 2 taburetės paimdavom ir vieną perdavom taburetę aukštyn, suryždavom 2 kepurės žyminės ir į tą vadinamą tą menamą krepšį mėtydavomės, imituodami žalgiriečius. Vyresnis jau pradėjo kažkaip jau įsiteisę krepšį, pasistatė namuose jau va. Pats jau lentas susikalė, viską jo ir šitą lanku aš jau ten atanešiau, lentų prisikalė, viską. Krepšinio turėjom aikštelės, gal net kaime 2 pasidarė, aišku vieną krepšį ten su šiandieninėm aikštelėm tai nėra ko lyginti, tai būdavo dažnai koks tai nuostatinės lankas pritvirtintas prie tai ūkinio pastato sienos, nes tai mums atstodavo krepšį. O futbolą turėjom ir stadioną pasidarė, ir vartus turėjom. Mūsų kaime nebuvo daug vaikų, panašiaus amžiaus mes augom 5, tai 3 berniukai, 2 mergaitės. Tekdavo palaikyti kompaniją ir tarkime, nedidelis būris būdavo vaikų, tai visą laiką būdavo kaip įtraukiama į tuos sportinius žaidimus, tai futbolas, tarkime, futbolo metu vartus tekdavo stovėti, ten tarkime, krepšinį žaidžia, taškus užrašyti, kokia ten komanda, kiek laimėjo, ir ledo ritulį žaisdavome, tai vat, kažkokį susėmimą būdavo. Čia va kaime visą suveidavo. Seso Žydra gaudydavo krepšį, tai būktai pastato vartos. To pareina kojam sudaužytam visą iš krepšę. Nu, tai va, žaistavo čia kaimynama, tai vaikai auga visi. Jis ubačius atvažiuodavo, tai čia jie ilgai žaistavo jau. Būdavo tas dalykas, kad 20 šalčio mes jau neinam į mokyklą. Bet mes krepšinį laukė galime lošti su pirštinėm, su šalikais ir taip toliau. Ir tas juokas toks, kad mes loždavom prieš jo brolį visą laiką. Ir vieną kartą mes 3 prieš jį 1. Ir visą laiką, kaip sakant, lietuviškai gaudavom kaulus.
trys ir pralošėm ir kažkada jau, kaip sakant, nusišypsojo laimė, tai kaulus jau įkritėm broliai. Mes jau trys ir. Ir brolis bandė irgi papirkti, davė rusišką rublį. Mes visi labai supykė, kad pirmą pergalę ir tą rublį, aišku, kad neimk. Nu, Virgis tuo rublį susigundė. Aš buvau rublis visas, ne kapeikai. Mūsų mokykla gana sportiška buvo. Tais laikais mes priversti būdavom dalyvauti visur, kur kas kviesdavo praktiškai labai daug rungčių, nesvarbu, ar ten ketvirtą ar penktą klasę, ten nuo drąsų stiprus vykrų, sakykim, ten kvadratas ir baigiant ir lengvą atletiką, na, daug varžybų visokių ir komandinių rungčių. Ir aišku, kiek prisimenu, tikrai geras, stiprus mokytas, kuris turėjo savo tokį didelį užsispyrimą, kad vaikai kažko tai siektų iš tikrųjų. Mes patys važiuodavom gana anksti į mokyklą, tas anksti, jeigu mums iki stotelės reikėdavo praktiškai 3 km nuėti, tai mes jau po 7:10 rytais mes jau būdavom mokykloje. Pamokas seniais laikais ne 8-9 valandą prasidėdavo. Tai važiuodavom su tikslu, kad mokytas tuos raktus ir būsim sporto salėje. Subačiaus vidurinės mokyklos kūno kultūros mokytojas Antanas Alekna, Virgilijaus Aleknos bendra pavardis negiminė, buvo ta žmogus, kuris ne tik įskiepijo meilę sportui, bet ir pastebėjo būsimojo olimpinio čempiono gabumus. Aš manau, kad didžiulis jo nuopelnas yra, kad aš atsiradau būtent tam jau didžiajam sporte, nes tai žmogus, kada iš tikrųjų tą mano talentą, aš nežinau, kaip jis išvelgė ir ką jis manyje pamatė, nes tikrai iš bendramžių mažai ko išsiskyriau. Buvau vėlyvo brendimo berniukas, tai galbūt kiek ištysęs, ilgos rankos, didelė išmira avalinės. Nelabai aš ten sportiškai ir atrodydavau, nes tikriausiai augimo tas periodas buvo. Ir tikrai nieko išskirtinio nedarydavau nei kiti vaikai, gal kiek dar silpniau atrodydavau, bet vat, ką tai jisai žvelgęs, vis tik tai mane skatindavo sportuoti, vežė į tas varžybas tuo metu. Internatinės sporto mokyklos internatai, Panevėžys, kaip Panevėžyje buvo mokykla, jie organizuodavo tokias varžybas, atrankos varžybas rajonų centruose, kur ten iš rajonų suveždavo visus perspektyviausius vaikus ir treneriai atsirinkdavo būtent tuos jau jiems patikusius vaikinus ir pakviesdavo mokytis į sporto mokyklą internatą. Būtent ir mokytojo Aleknos irgi nuopelnas, kad būtent ir mane pakvietė važiuoti į varžybas. Tada pamenu, tos varžybos vyko Kupiškyje, vidurinės mokyklos salėje. Ir ten buvo keletas rungčių, kiek pamenu, kimštinio kamulio metimas, šuolis į tolį iš vietos. Berods buvo dar kokio, tai bėgimai buvo, ten ilgesnių distancijų, man atrodo, 600 metrų bėgimas, kas man labai nepatikdavo bėgti. Tai sudalyvavau tose varžybose. Skirtinių rezultatų tikrai nebuvo, bet kiek pamenu, tada buvo kaip tik ir atvažiavęs treneris Mykolaitis Algimantas iš Panevėžio sporto mokyklos ir būtent Alekna, mano mokytojas, pakvietė mane, supažindino su treneriu, sako, vat prašau, paimkit. Supratau, kad deramo įspūdžio ieties metimo treneriui Algimantui Mykolaičiui nepadariau, prisimena Virgilijus Alekna. Tačiau paslapčia vyliausi būti pakviestas į Panevėžio sporto mokyklą internatą. Deja, visą pusmetį jokių žinių. Liko savaitė iki mokslo metų pradžios ir kažkaip tai gaunam laišką. Ir ten adresuotas man Virgilijui Aleknai, tai pirmas laiškas mano gyvenime iš viso, kada ką gavau. Tai. Ir jame parašyta, kad kviečiamas atvykti į Panevėžio sporto mokyklą internatą mokytis. Aišku, ten namuose sujudimas, ten mama pergyvena, čia kur čia dabar važiuosi, čia jau, ten atėtis sako, važiuok, negul pabando. Kvietimas rankose, bet ne ten, kur jaunuolis tikėjosi. Dar Kupiškį atvirtinęs, kad į svajotą krepšinio komandą bus atrinkti jau 5-6 metus sportuojantis vaikinai, Algimantas Mykolaitis kviečia įstypusį paauglį bandyti laimę lengvoje atletikoje. Tačiau Virgilijus Alekna rankų dar nenuleidžia. Atvažiuoju į Panevėžio sporto mokyklą internatą pirmą dieną. Nu ir ten, aišku, yra ta komisija, ten ateini, prisistatai, Virgilijus Alekna. Nu ir klausia, kokia sporto šaka. Galvoju, kokia čia dabar sporto šaka. Nu, krepšinis, nu kaime mes žaisdavom krepšinį, ten turėjom ir tą, sakau, krepšinis. Nu ir užrašė krepšinis.
Nu ir viskas ten paskirsti po kambarius turėjom ir ten jau treniruočių grafikas, kada kur treniruotis, sako, stebėkit, čia vat, bus parašyta, kur eiti. Nu ir žiūriu, kada ten krepšininkai susirenka. Na, ir sporto, Panevėžio sporto rūmų sporto salėje nueinu. Ten jau krepšininkai susirinkę ir ten bendramžiai. Bendramžiai, kaip aiškėjo, vėliau jie jau žaidė ir ten įvairiose rinktinėse ir ten puikiai žaidžiantys, o aš, nu ką, tik tai kaime sužaidęs, tai iš tikrųjų ten palyginus labai greitai išaiškėjo ten ta tokia mano apgaulė, kad aš vis tik tai joks ne krepšininkas. Rugsėjo pirmą dieną jis pas mane neteina į grupę, nors buvo sąrašai iškabinti, viską nėra ir kokį vos ne mėnesį laiko jis įsislapstė. Sutinku, čia einant iš valgyklos, sutinku, sakau, Virgi, tai ko į treniruotės neteini? Sakau, aš jau lankau. Jis čia daro savo tvarką, atvažiavęs iš kaimo į 7 klasę. Sako, aš lankau krepšinį pas Sargūną. Man užėmė siustas, aš pats direktoriaus pavaduotojas, tvarkau visą sportinį darbą. Ta, ir dabar man atvažiavęs jis pradės reguliuoti, kur eiti. Sakau, tu įstoji į lengvą atletiką, ne į krepšinį. Nuėjau pas Sargūną, sakau, Raimundai, sakau, pas tave yra vienas, sako, galvoj, iš kur jis atsirado, sako, galvoj, nėra sąrašuose, pas mane tokio nėra, lanko. Tai va, pakvietė, sako, va tavo treneris, vaikinė, sako, atsisveikink. Bet po to, jau gal 11 klasėje, kada žaidė tarp klasinės varžybas čia, su krepšininkais, ir Dainius Adomaitis, Dainius Staugaitis, o buvo tas pats Markevičius Gvidonas, va, jis čia po krepšiais karaliauja, Alekna. Jis neturi lygių. Sargūnas žiūri, sako, negi čia tas pats vaikinas. Pamatė šitokiam ilgom rankom, gražiai sudėtas, 2 metrų. Va, ir jisai krauna iš viršaus 2 rankom, laisvai tvarkosi su jais krepšininkais. Sako, žinai, kad sako, jis būtų geras ir krepšininkas buvęs. Krepšininko karjerą baigęs greičiau nei per mėnesį, Virgilius Alekna grąžinamas į lengvą atletiką. Ir čia savo talentą dar reikės įrodyti. Kol kas jis priemamas tik kaip kandidatas. Treneris duoda į rankas jėti, prašo mėtyti. Jisai kandidatu buvo ir baigė 7 klasę, ir 8 klasę. Sakau, jeigu rasiu geresnį, aš tave pakeisiu, daugiau nerandu ir vėl pasilieku. Nes man kolegos visi prieštaravo. Kam tu laikai? Ir Virgi, ir tuo pačiu Jurkšą Arūną, kuris irgi olimpietis idėjai dalyvavo. Mas, sakau, kam tu jos laikai? Sakai, jie nieko nepadaro. Mokslininkai ištyrė antenzą platformos visus dainius, tą kreivį. Buvo tikrai neigiama ir sako, iš šito sportininko nebus. Buvo labai disciplina stipri ir gyvenom, sakykime, taip vos ne kaip ir armijoje sąlygom. Ir pusė 11 vakaro būdavo miegas, turėdama eit miegoti ir užgesinti šviesas visur. Kolidoriui vaikščiodavo būdintis treneris ar mokytojas ir žiūrėdavo, kad yra tvarka, nes mes jauni, energijos perteklius, nu tu kur tu čia eisi pusė 11 miegoti. Nuo pusė 11 visas smagumas prasideda. tai būdavo, kad mes tiesiog norėdami pasiekti geresnių rezultatų, tos vat, motyvacijos tokios vidinės dėka, eidavom, ten būdavo tualetai ir prausyklo, tokia didelė patalpa vieno vietą, ten eidavom treniruotis naktį, spaudimus darydavom, atsilinkimus, kadangi miegoti visiškai nenori, nu tai taip siekiam tų aukštumų. Mano treneriai, tai šviesios atminties Gintas Imaninas, tai buvo sunkumų kilnotojas, o treneris Algimantas Mikolaitis yra ietis metikas, bet vat, ietis tikrai nebuvo man skirta ietis metimas, man, nes nu, aš neturėjau tos staigios rankos būtent metimo reikalingo ietis metimui, tai ten vienas iš tų radiklių yra akmens kamuoliuko metimas, tai aš tikrai negalėdavau toli mesti. O vat kaip tai diskas man iš karto tiko, nes ir mano galūnės rankos ypatingai yra pakankamai ilgos, tai ir tas disko mostas man kaip tai patiko, ir tuo metu kaip tik kilo Romo Uberto žvaigždė, nes tada vat būtent, kad aš pradėjau diską mėtyti, tai Romas Ubertas jau ir dalyvavo, kiek pamenu, 86 metais geros valios žaidynėse ir jis iškovojo aukso medalį. Paskui jo to žvaigždė vis kilo ir kilo, tai man ietininkų, tai aš nežinojau tuo metu gerų, kokių į ką lygiuotis. O Romas buvo puikus pavyzdys, kad vėl pabandyti ir vertai. Žinojo tikslą, ko jisai siekė ir jisai sukandęs dantim dirbdavo. Daug ten jam nereikėdavo aiškinti.
nereikėdavo aiškinti, jisai pats žinodavo, kad reikia. Aš daleiskim prisimenu Pasvalio stadione, stovykla mūsų buvo. Ir Pasvalio stadione aš parodžiau tą, kaip reikia elgti su diskeliu baigus 7 klasę. Jau. Tik parodžiau tą mažą guminį diskelį tokį. Daviau visokius žaidimukus, ten paridenti, ten visą kitą. Ir jis pamatė, kad greta Arūnas Petraška dirbo, toks Lietuvos čempionas jau jaunių. Buvo pamatė, kaip mėto diską kito trenerio ten. Jis pasilikęs vienas, jis svaidė tą diską, mes jau ateinam į antrą treniruotę, jau pailsėję, pavalgę, jisai grįžta su to diskeliu per mišką pavargęs, jau toksai, įsivaizduokit, kokio atkaklumo yra vaikas, jisai pats gaudė tą judesį, pats norėjo tą išmokti. Motyvacija buvo abipusė, kadangi vis tiek nepaslaptis, kad vieną dieną vienas turi daugiau energijos žmogus ir nuotaikos dirbti, kitą dieną kitas, jo lab, kad mes tuo metu buvom vaikai, paaugliai. Tai atsimenu, kaip kada vat, pastatė Panevėžyje tą naują maniežą. Ir mes taip tik, vat, kaip šiandien prisimenu, šokinėjom su Virgiu, darėm 3 šuolius. To, ir kažkaip, ai, čia sako, tingiu šiandieną, einam, gal mamo užteks. Ne, Virgi, sakau, nepasiduok, sakau, taip, negailėk, sakau, savęs, tegul kiti tavęs pagaili. Nu, mes čia tu pamatysi, sakau, tu, aš jau sakau, dabar matau, tu čia būsi olimpinis čempionas ir ne vieną kartą, sakau, tu pamatysi, čia tik laiko klausimas. Aš ten Virgis atsimenu, atsisakau į mane ir jis sako, žinai, Karūnėlį, gal einam vis dėl to, nes aš žiūriu, kad tau labiau reikia poilsio. Motyvacijos darbštus vaikinai turėjo daug, tad ir rezultatai kilo kaip ant mielių. 10 klasėje Virgilijus Alekna jau pagerino Lietuvos jaunių rekordą. Talentingo disko metiko laukė ir Vilnius, ir Kaunas. Baigęs Panevėžio sporto mokyklą internatą, jaunuolis pasirinko sostinę ir pedagoginį institutą. Jau iš tikrųjų matėsi, kad šitas žmogus eis toli. Kad eis ne toli, o tiesiog labai toli. Ir visi jie, visas, sakym taip, visas tas jo sudėjimas, tai visi antropometriniai duomenys iš gamtos ir jo tikrai nu, fantastinės charakterio savybos, tiesiog idealiai sutvertos siekti tokiem aukštiem rezultatam, nu viskas, tame žmoguje ant tiek viskas harmonizavo, kad aš nežinau, mano galva tai tiesiog neįmanoma buvo, kad būtų kitaip. Aš nežinau, kas turėjo atsitikti nuo pasaulio katastrofų. Tačiau būtent čia, kai jau atrodė, kad atsiveria dar didesnės galimybės, olimpinė svajonė užgožė rūpesčiai. Nors Vilniuje pateko ir reiklaus trenerio, buvusio kūjo metiko Rimanto Kalibato rankas, diską kuriam laikui teko padėti į šalį. Pirmiausiai reikėjo galvoti, kaip išgyventi. Lietuva atgavo nepriklausomybę, ėmė kisti visiškai keisti situaciją ir to, kas buvo anksčiau, kad sportininkai ypatingai pasiekė arba dar einantys sportininkai būdavo dažnai aprūpinti viskuo ir tikrai galėjo nu, labai daug dėmesio skirti būtent sportui. Vėliau tas laikas keitėsi būtent Lietuvai atgavus nepriklausomybę ir iš tikrųjų su laiku susidūriau su problema, atsirado problemos, nes vis tik tai tie mano rezultatai dar neleido tikėtis kokio tai išskirtinio finansavimo šaltinio. O Lietuvos čempionate būdavau 5-6 tik tai suaugusių tarpe, nes ir tada Romas Ubertas ir Vaclovas Kydikas buvo, Jonas Šiaudinis, šviesios atminties. Dar keletas diskininkų buvo už mane stipresni, taip kad nebuvo tos tokios galimybės būtent finansuoti mano treniravimas ir tobulėjimą. Iš tikrųjų, tai buvo iškylo klausimas, ką daryti, nes lyg ir norisi čia likti Vilniui, nes nori važiuoti į vėl grįžti į kaimą, jis tik norisi treniruotis. Šiaip tai visą laiką aš jaučiau kažkoks tai buvo visą laiką jausmas ir manęs niekada jis neapleido sportuojant, kad tikrai vat, kažką tai aš taip jaučiau, kad galiu padaryti geriau nei kiti ir būtent disko metime. Prisimenu vieną tokį atvejį, kada mes grįžom vėlai vakare iš kažkokio tai varžybų, neprisimenu iš kurių, bet tai buvo jo tokia, nu, vėlus vakaras, jau buvo tikrai tamsus, nežinau, gal 11, gal ne vidurnaktis. Ir tada Virgis gyveno Vilniuje, ten tai vadinamoje Kedrovkėje. Ir mes grįžom, aišku, jauni vaikinai, pinigų neturintys, parduotuvės uždarytos, nevalgė turbūt pusę paros, o valgyti norisi, tai nežinau, labiau nei bet ko gyvenime. Ir
Ir taip einam ir sakom, Virgi, o tu ką nors valgyti turi, taigi tu iš kaimo, taigi ten lašinių bus, ten kumpių, dešrų prikrauti šaldytuvai, sako Virgis, sako, nieko nėra, a, sako, pusmaišį bulvių turiu. Bet sakau, turi kokio aliejaus? Ne, neturiu. Tai sako, keptuvę turiu, keptuvę. Tai ką mes darėm? Tai mes naktį ėjom į virtuvę, skutom tas bulves, ant dviejų keptuvių kepėm, kadangi buvo tik tai druskos ir bulvių, nu, tai mes kepėm tas bulves pildomi vandenį, kad nepridegtų. Tai tų bulvių skonį aš prisimenu iki šios dienos. Tai buvo mano skaniausios gyvenime valgytos bulvės. Mes buvom trysę, mes tas dvi keptuvės ten ištuštinom per kelias minutės ir dar dviejų būtų reikėję. Buvo finansiškai sunku, valgėm bulvės kiaušinius ir kas turėjo dešrelę. Ir aš nuėjau dirbti, dalyvaudavo galiūno konkursuose, kitose konkursuose, kurį lydėjo sėkmė ir truputį geresnė komercinės sėkmė tuo metu buvo. Artėjant Lietuvos kariuomenės metinėms įvyko pirmasis krašto apsaugos galiūno konkursas. Pirmas mano toks turnyras buvo savanorių galiūnas, kadangi mes nuo 90 metų berods buvom savanoriškos krašto apsaugos tarnybos savanoriais. Tai ir tada rengė pirmą tą savanorių galiūną, dalyvavau, laimėjau. Būtent tada, kada buvo apdovanojimo, nu, tokia ceremonija ir vėliau po kelių dienų į mano rankas pateko laikraščio iškirpti, ten parašyta, kad nugalėtojas Virgilijus Alekna, tai būsimas 2000 metų olimpinis čempionas. O tai vyko berods 20 metais. Tai vat kažkas tai įžvelgė, kad vis tik tai pranašystė ta tokia, vat, kuri įsipildė po 10 metų. Nerealus užtaisas yra iš genų, ar iš ko, nežinau, iš gamtos duotas, kad jisai bet kur, jeigu jisai metą galiūnų varžybose alaus statinę, jisai sumaišo Lietuvos rekordą. Jeigu jisai stumia rutulį, jisai nustumia rutulį ir apie netoli 20 metrų nustumęs. Tai irgi kas yra, mano manimo, unikalus galėtų tenai daug tobulėtis, bet technikos stumia tiek, kiek ten dargi dalyvavo oficialiose varžybose už Lietuvos rinktinę. Tai žmogus, kuriuo dešimtmečius reikia mokintis rutulio stumimo techniką, jis pasiima, stumia, tiksliau sakant, stumia ne taip, kaip reikia stumti, prieš visas teoremas ir teorijas, o nustumia toli. Tai kad jisai diską, kai išmoko, susitvarkė su užsikursu, mokėjo ir suvaldys savo techniką, tai jis ir to pasiekė tokius fenomenalius rezultatus. Aš kadangi rutulį stumdžiau, jisai diską, tai man tas diskas būdavo toksai, nu, šalia viso to. Tai aš jau jį, kaip sakyti, ir taip matydavau čia, nu, konkuruojam visą laiką, stengiamės, bet aš matau, kad, kaip sako, gaunu į kaulus, nu, gaunu, yra kaip yra. Nu, irgi visą laiką jisai būdavo galvo aukščiau. Jėgos ten pratimuose ir rezultatuose, tos visokiuose, ir rutulio metimo, ir prieš priekį prie galvą. Reikėjo, kaip sako, rasti tų būdų, kaip gauti pinigų tam, kad galėtum gyventi ir sportuoti. Tai taip ir atsirado darbas vadovybės apsaugos departamente. Tai čia jau buvo 93 metais, kurį laiką teko daugiau laiko skirti darbui. Tik vėliau, pradėjus gerėti mano rezultatams, vis tik tai atsirado galimybė daugiau sportuoti. Labai džiaugiuosi, kad tuo metu departamento vadovybė, tuo direktorius buvo Andrius Pečkys. Vis tik tai irgi, nors ir žmogus visiškai pakankamai tolimas nuo sporto, bet vis tik tai suprato, kad vis tik tai, nu, reikia kokių tai daryti nuolaidų ir sudaryti sąlygas tam, kad galėčiau ir save realizuoti sporte. Tai iš tikrųjų labai dėkingas esu, nes būtų kitas vadovas pasakęs, ne, tu esi čia reikalingas ir tu turi dirbti tai, kas tau priklauso ir tiek, kiek priklauso, tai vis tik tai gal jau mes nebūtų buvę disko metikų. Kada Virginijus atvėrė kabineto duris, tai toks jau iškart susidarė įspūdis, kad matyti visą pamainą ir gali pakeisti. Tai iš tikrųjų toks galingas, didelis žmogus. Va, ir atėjo, žinoma, ne pačios geriausios nuotaikos. Virginijus sportavo, bet tiesiog tokie sunkūs metai buvo mūsų valstybei, pereinami laikotarpiai. Realiai kalbant, sporto draugijos dar neįgavo kokių tai savo pagreičių. Priklausomybės ten buvusiom gamyklom ar kažkokiam profsąjunginiam organizacijom jos taip pat išnyko. Na ir vat Virginijaus nuotaikos buvo tokios, jis tiesiog atėjo iškotis darbo. Ir ta
sportininko karjera jo buvo tokia labai neaiškia. Žinoma, sudarydavom tas sąlygas, bet jis visada grįždamas iš stovyklų ateidavo į darbą ir dirbdavo pamainose, stengdavosi visą laiką. Tuo metu dirbo prie šviesos atminties prezidento Algirdo Brazausko, kuris savo ruoštų taip pat, kaip buvęs lengvo atletis, labai domėjosi Virginijaus tą karjerą ir palaikydavo. Tai va taip ir derinomės. Su šviesios atminties prezidentu Algirdu Mykolu Brazausku iš tikrųjų buvo daug to laiko kartu, nes aišku, darbas yra darbas. Čia, kai sako, irgi negali kažko ypatingai tikėtis iš jo, bet tai, kas man imponavo, tai būtent, kad prezidentas iš tikrųjų buvo ragavęs to sportininko duonos ir kaip nekeista, jisai ir būtent mėtęs kūjį, yra bandęs mesti diską ir jo treneris buvo Anatolijus Pocius, tai čia mūsų iš viso lengvos atletikos disko metikų pats, kaip galima sakyti, tėvas, patriarkas, nuo kurio ir prasidėjo disko metimas Lietuvoje. Prezidentas galėjome su juo pakalbėti tom temom, kur vienas kitą gali suprasti tik sportininkai, tai vat, iš psichologinė būsena ir ten vat, kaip tie visi smulkmenos, niuansai, tai viską puikiai žinojo. Tai mes tikrai vat, daug kur rasdavom tos vat, ypatingai tos temos, kur, kiek supratau, ir jam tikrai malonios prisiminti jaunystę, tos stiprius laikus, tai aš tuo metu dar tik tai kilau kaip sportininkas karjeros laiptais, tai tikrai mes turėjom apie ką pakalbėti ir taip kad nuoširdžiai. Nors pirmą kartą jėgas išmėgino 94 metais Europos čempionate Helsinkyje, tai kad yra pajėgus varžyti su pačiais geriausiais, Virgilius Alekna tikina supratęs 96-ųjų pavasarį, kai Lietuvos tautinis olimpinis komitetas įtraukė jį į Atlantos olimpinių žaidynių sąrašus. Dar tik kaip kandidatą, nes olimpinio normatyvo nebuvo įvykdęs. Atsirado daugiau lėšų, atsivėrė durys į pasaulį. Po pirmos stovyklos užsienyje, Suomijoje, Virgilius Alekna atvyko į varžybas Vokietijoje ir be žado paliko šeimininkų autoritetus. Su nuotykiais ten vyko irgi tos varžybos, atsimenu, irgi tai neįprasta, kaip tai į užsienį išvažiavus čia pirmą kartą į tokias varžybas, vienas, niekas tavęs nelydė. Ir pamenu, tada irgi ten ateini viešbutį ir žiūri, kada važiuoja autobusas, kada veža į varžybas. Ir ten tai pasiplanuoji iki rungties, ten maždaug kiek laikas, kiek tau reikia apšilimui, kad per anksti nenuvažiuotum į stadioną. Ir aš taip pasiplanavau, atsimenu tose varžybose. Ten, kad valandą iki varžybų būčiau. Ten kiek ir važiuoju, ir ten pasirodo kamštį kažkur, tai įstrigom į kamštį, ir ten jau šitas laikas eina, aš pirmas nežinau, ten atvažiuojam, jau buvo visi sportininkai padarę apšilimus ir jau ruošėsi daryti bandomuosius metimus, tai reiškia, liko apie pusę valandos iki varžybų, o aš tik atvažiuoju su autobusu pirmą kartą, ir greitai į stadioną dar atsivežiau savo diską, dar buvau disko nepridavęs, dar ten nunešiau greitai pasvėrę tą diską, tai... O važiuojant autobuse jau tada pamenu, kad jau pradėjau apšilimą daryti, nes sakau, ką čia atvažiuosiu, aš dar neapšilęs, tai ten pamenu. Ir taip gavosi, kad visai gerai gavosi ir toli numečiau ir kažkaip va, toks stresas kažkoks tai įdomus ir laimėjau tas varžybas. Tai va, prisiminimas iš pirmų tokių varžybų, kada nugalėjau ir patį Larsą Rydelį ir Jurgeną Šultę, tai buvo būtent tos varžybos. Rezultatas irgi buvo tada neblogas, beveik 68 metrai. Tai ir va, tos varžybos buvo kaip tik olimpinis normatyvas ir tada aš jau galėjau svajoti apie pirmą savo olimpinę žaidynę. Atlantos olimpinėse žaidynėse Virgilius Alekna debiutavo, o 11 metų vyresnis jo kolega Vaclovas Kidykas į olimpinių žaidynių sektorių žengė jau trečią kartą. Tačiau atrodė, kad yra atvirkščiai. Aš karštesnio būdo gana smarkiai jaudinausi, prisimena Kidykas, o Virgis tiesiog stulbino savo ramybę. Iki varžybų 3 paros ir pamenu, kaip dabar mes su Virginijum gyvenom vienam kambarį. Ateina Kalibotas, atneša porą biletukų į kino teatrą, ten buvo vietinis kino teatras, reikia sportininkam nuėti ir sako, vyrai, iki varžybų, kad nebūtumėt kambarį, negalvotumėt apie varžybas, nueikit, pažiūrėkit kino filmą. Tai Virginijus ramiai sako, septenis, nueikit į tą filmą, nesijaudinkit, viskas bus normaliai, jūs tik nesinervuokit. Reiškia, ne treneris sportininką ramina, o sportininkas trenerį, nuo šaltų nervų. Tai vat man kaip pavyzdys šito
užsispyrimo ir vis tiek nori, nenori, tas emocinis krūvis yra. Olimpinės žaidynės čia, kai pasiekęs jau gali sakyti, vat, pasiekiau, bet kai tu pasieksi, nežinai, kas bus, o jis žmogus ramiai. Virgilijų Aleknai dar tik 24, kaip disko metikui žalia jaunystė. Tačiau jis švysteli diską 65 metrus 30 cm ir vėl paskui save palikdamas pasaulio rekordo autorių Jurgeną Šultą užima penktąją vietą. Šio žaidynės kito vokiečio, Larso Rydelio triumfo valanda. Triskart pasaulio čempiono įrankis nuskrieja 69 metrus 40 cm. Tai naujas olimpinis rekordas. Kai dabar aš žiūriu čia ir Atlantos olimpinėse žaidynėse, kažkaip tai vat, iš šių dienų vat, žiūrint atgal, kad vis tik tai padariau aš ten tų tokių klaidų, kurių nepadaręs galbūt galėjau pretenduoti ir apdovanojimą. Iš tikrųjų tų galimybių tikrai buvo, realių galimybių, ir užlipti ant piedestalo, kas būtų ten ko gero man ten iš viso neįtikėtina. Tai, bet yra kaip yra, penkta vieta irgi pakankamai puikus rezultatas kaip olimpinių žaidynių debutantui. Atlantoje amerikiečių treneriai manęs klausė, sakė, pas jūs gal privalomas diskas. Aš pradžioje nesupratau, kodėl privalo. Sakė, kaip gali iš tokios mažos šalies būti pastoviai kažkas tai. Reiškia, tai buvo tais laikais senai. Buvo Baltušnikas, kuris, aišku, pasaulyje irgi pasaulinio, sakykime, masto rezultatą turėjo. Bet nu, negalėjo, tiksliau, nevežė niekur kitur iš sąjungos, kadangi jis buvo tremtinys ir taip toliau. Po to buvo Jaras, kuris irgi ir laimėjo tos sąjungos pirmenybės, Spartakiadą laimėjęs, yra žodžio aukšti rezultatai buvo. Po jo buvo Ubartas, po to su Ubartu dar Kydikas buvo, po to atsiranda šalia šito Alekna, tai jie iš vis visai kitaip žiūri, jie sakė, iš kur tie gali būti. Dar prieš Atlantos olimpinės žaidynės Virgilijaus Aleknos kelyje atsirado dar vienas labai svarbus žmogus – buvęs maratonininkas Zigmas Živatkauskas. Iš pažiūros visiškos priešingybės, bet vidumi labai giminingos sielos. Živatkauskas tuomet dar tik žengiančiam į pasaulio elitą atletui tapo ne tik masažuotoju, fizioterapeutu, operatoriumi, bet ir pačiu ištikimiausiu palydovu. Zigmas, iš tikrųjų, kaip galima sakyti, buvo mano ginklanešys visą mano karjerą. Tai va tikrai žmogus, kuris tikrai labai daug žino, sukurpė visą, turi mano istoriją, viską puikiai atsimena, bet jis nieko jums nepasakys. Dviesi, mes visur dviesi, mes 12 metų beveik kartu. Dieną susitikdavom po 2-3 kartus. Visą laiką stovykloje, namuose būdavom kartu, visas treniruotės, viską. Kada tu dirbi dideliais krūviais, tai labai svarbu yra atsistatymas po tų krūvių, kuo greitesnis ir kad tu vėl galėtum atlikti tam tikras treniruotės. Tai iš tikrųjų ta funkcija buvo tokia kaip atstatyti po treniruočių, padėti pasiruošti treniruoti, tai ypatingai ten tempimo pratimai įvairūs, ten masažai, ten visa kita. Tai iš tikrųjų jis labai daug padarė savo rankomis. Mes viską filmavom, visas varžybas filmuodavau, treniruotės visas. Paskui sėdi ir žiūri, kas taip, kas netaip. Kitaip nepastebėsi, kas ten sekundės dalį išmeta tą diską, jau tu sunku pastebėti. Kada tau yra filmavimas, tai tu sustabdai, pažiūrėjai ir viskas. Dabar nesinais tu visus įrašus pasim, visa dėžė yra. Dar kokias 3 kameras suvartojomės. Iš karto didelės kasetės buvo, paskui mažesnės kasetės, dabar iš vis. Pirmasis medalis ant Virgilijaus Aleknos kaklo sužibo 97-aisiais. Atėnuose jis tapo pasaulio vicečempionu. Dar po metų iškovojo Europos pirmenybių bronzą. Tai man buvo iš tikrųjų užė metai visomis prasmėmis, nes iš tikrųjų priėmiau sprendimą, kad pradėtų treniruotis vienas, sukūriau šeimą. Po to gimė sūnus, po to, aišku, tie mano rezultatai irgi pakilo į tokias aukštumas, kur tikrai niekas nesitikėjo ir aš pats nesitikėjau, kad vis tik tai ir galiu tiek numesti, ir pasirodo galiu. Numečiau už tą įrankį 73 metrus 88, tai buvo Lietuvos čempionatas Kaune. Puikiai atsimenu tą dieną ir tos metimus puikiai atsimenu, tai tikrai kažkaip tai gerai jaučiausi ir tas įrankis taip toli lekia. Nu ir kada pamačiau rezultatas 73-88, 20 cm trūksta iki pasaulio rekordo. Nu galvoju, ne šiandien, tai kitose varžybose. Atrodė, kad ta kita diena jau ranka pasiekiama, tačiau ji taip ir netėjo.
Nors Virgilijus Alekna pagerino keletą kitų pasaulio rekordų, 24 metus iš eilės viršydavo 60 metrų ribą, net 20 kartų jo diskas skriejo toliau nei 70 metrų, o 10 geriausių rezultatų vidurkis per 71 metrą prie to vienintelio skaičiaus. 74 metrai 8 centimetrai įrašyta Jurgeno Šulto pavardė. Ta forma tikrai labai puiki buvo. Ir tada po savaitės dalyvau varžybose Ciūriche. Ten tikrai aukšto rango varžybos, susirinko patys stipriausi sportininkai, diskininkai. Ir tada aš ten numečiau 71 metrą 12 centimetrų. Ir buvo dar iš viso 4 bandymai buvo už 70 metrų ribos. Iš tikrųjų, nu, tai yra unikali serija varžybose, kur tikrai niekam nėra pavykę to iki tol ir po to, ir nežinau, ar pavyks kam nors. Nes tada ir pats laukė, pats oras tose varžybose, tai iš tikrųjų buvo pakankamai šilta, bet visiškai jokio vėjo, nes disko metime vėjas turi šiek tiek įtakos. Nu, ir visi jau čia kalbėjo, kad čia tik tai laiko klausimas, kada tas rekordas nulėks. Nu, ir kiti organizatoriai, varžybų organizatoriai po šitų varžybų labai mane kvietė, kad aš vykčiau į dar vienas varžybas šalia Ciuricho. Ten berods po 2 dienų turėjo vykti. Ir nu, aš sakau, nu ką, jau olimpinės žaidynės, olimpiniai metai, jau aš dalyvau Lietuvos čempionate, čia dalyvau, galvoju, kad vis tikrai man reikia važiuoti namo, palsėti. Ir nenuvykau į tas varžybas. Ir kai vėliau paaiškėjo po tų 2 dienų, pakalbėjau su tais sportininkais, kurie dalyvavo, tai sakė, idealios sąlygos buvo, puikus dešinys vėjas ir ten tikrai galimybė buvo pasiekti tą rekordą, galbūt ir būtų jis ten krytęs, bet tą pačią dieną, kada vyko varžybos, aš Vingio parke treniruotę darėm su Zigmu ir kaip tik jau treniruotės pabaigoje, bet dariau tokius šuolius, daugiašuolius, šuoliuodamas per stadioną. Stiprus skausmas į kelią pajutau ir ten trakštelėjo kažkas, tai ten tokio vat. Ir viskas, atsistoti, sustojau, tą koją priminti negaliu, skauda, Zigmas stovėjo gale stadioną, jis irgi net užgirdo ten tas toks, koks tai trakštelėjimas kelyje. Nu ir viskas, nu ką, nenuvažiavau varžybas, dariau treniruotę, patyriau traumą, iš tikrųjų nu, labai labai tokia nu, ir skausminga ir kai vėliau paaiškėjo, kad dalis menisko plyšo ir patemti raiščiai, man atrodo, berods ir kryžminiai kažkiek patemti ir tie laikantis raiščiai. Didžiausia bėda yra ta, kad iki Sidnėjaus olimpinių žaidynių, kuriuose visa Lietuva jau kabina Aleknai ant kaklo aukso medalį, lieka vos 1,5 mėnesio. Operacija, jeigu darai viskas, olimpiada plaukia, tai vat, turi kažką tai ieškoti sprendimų, tai iš karto vat, gal 3 dieną kelias ištinęs, padvigubėjęs, ten dar berods grįžau iš ką tik gavęs traumą namo, uždėjau ledukus tos tokios žalė ir jie odą nušaldė ir ten viskas užšalo, ir ten paskui viskas negalėjai kremų tepti įvairių, tai vat, tų problemų labai daug buvo ir specialiai aš 5 dieną vat, gavęs traumą važiavau į varžybas, apsibintavęs koją ten įtvarus idėjas ir taip toliau bandyti mesti. Tai čia buvo varžybos Briuselyje ir ten tikrai tie metimai buvo gal kokie 2-3 metimai ten apie 60 metrų tik tai, aš negaliu ir paskui kaip tai vienas man pavyko 68 metrus numesti ir paskui ten nieko panašaus nebuvo. Tai man psichologiškai irgi vat, kažkaip tai buvo jau ramiau, kad nu, galiu dar šiaip taip šybei tą padaryti. Tai po to dar po vienos savaitės važiavau į varžybas Berlyne. Ir čia jau paskutinės varžybos buvo iki likus mėnesių iki olimpinių žaidynių. Tai irgi jau tada jau geriau jaučiausi, kelias jau tvirčiau. Tai numečiau beveik 70 metrų. Bet ten 2 centimetrais pralošiau vokiečiui Larsui Rydeliui. Tai jo, tai, bet tai, vat, psichologinė prasme man tas padėjo varžybose dalyvavimas tokiam traumuotui, nes jeigu tu praleidi laiko, nes jau tu nieko nepakeisi, tu turėsi vis tiek, jeigu tu dalyvauji olimpinėse, turėsi išeiti, ar tau skaudės, ar tau neskaudės, tai vat, man labai svarbu buvo nu, būtent save išbandyti tokiose varžybose, kaip aš atrodau tas traumuotas. Tai daug kas, kurie matė vat, varžovai ypatingai, tai ne visi ir pastebėjo, ten, kad yra kokių bedų man čia, nes nu, ką, kelias uždėtas, ankelis uždėtas, po to ankeliu bintų pribintuota,
Nu, galvoju, gal šiaip nu, jam paskauda, bet kai ten mato, kad diskai lekia 60 metrų, tai galvoja, kas čia yra, gal čia forma jam baigėsi ir dar kas nors, tai varžovai faktiškai nieko nežinojo. Nežinojo ne tik varžovai. Nežinojo ir aukso spindėjimą jau regėjo 3 milijonai Lietuvoje, bei 110 tūkstančių sporto karalienės gerbėjų tribūnuose. Po pirmo metimo sirgaliai atsidūsta. Diskas nukrenta nepasiekęs net 60 metrų ribos. Antras bandymas kiek atsargesnis, bet sėkmingas. 67 metrai 54 centimetrai. Lietuvis pakyla į antrą vietą. Trečias metimas lekia dar metrų 19 centimetrų toliau. Tai jau lyderio rezultatas. Geriausių penktuoju bandymu Virgilijus Alekna švysteli diską 69 metrus 30 centimetrų ir iškovoja aukso medalį. Ant garbės pakilos laiptelių žemiau keturis kart pasaulio čempionas Larsas Rydelis, trečias Francas Kriugeris iš Pietų Afrikos Respublikos. Lietuva džiūgavo sulaukusi savo didvyrių. O čempiono galvoje jau sukosi mintis apie kojos operaciją Helsinkyje. Po pergalės Sidnėjuje Virgilijaus Aleknos tėvukus Terpeikiuose sveikino daugybė žmonių. Tarp jų žinoma ir valdžios atstovai. Pas tėvukų žiūrėjomės tada ir tada dingo elektra. Atsimenu, ten dar jų Virgis buvo numetis, aš taip susimėtėm, nežinom kas daryti, aš tada greit sakau, bėgam, šilelis buvo, akumuliatorių iš mašinas ar traktorius išėmsim, supranti, pajungsim, bet kol aš bėgiojau ten minučių gal 5 ar 10, tai ten elektra vėl atsirado ir tada vėl laimingai ten baigėm tą visą transliaciją iš Sidnėjų žiūrėti. Tėvų namuose olimpinio čempiono garbė iššauta net 40 butelių šampano. Po jo ir pažadas duotas – išasfaltuoti kelią iki Aleknų namo. O, tada aš jau sako, o, reiks kelias išasfaltuoti viską. Nieko ten mes neieškojom, nieko taip ir atliko, tik pažadai. Kristina, ar galima pasakyti, kad šie metai jūs absoliučiai laimingi? Olimpinio komiteto prezidentas Artūras Paviliūnas sakė, jūs pirmoji padovanojote aukso medalį Virgį, pagimdydama sūnų, o paskui Virgis laimėjo auksą. Ar taip yra? Aš manau, kad esu iš tiesų laiminga, bet aišku, ta laima, ko gero, geriausia bus įvertinti po metų, po kitų, atsigrėžus laimą. O sakykit, ar taip ir žiūrėjo varžybas, kai Virgis metė diską su mūsų ant rankų? Va taip va žiūrėjau, po to aš jau nebeištvėjau ir nešiau į kitą kambarį, nes trūkdė žiūrėti, iš tiesų labai norėjęs pamatyti kiekvieną momentą. Atėnų olimpinės žaidynės Virgilijaus žmona, beje taip pat buvusi lengvatletė, šuolininkė į tolį, Kristina žiūrėjo jau su dviem sūnumis ant rankų. O dar po 6 metų šeima susilaukė ir pagrandukės dukrelės. Aš iš tų žmonių, kur jeigu pasakai vieną kartą, kad myli, viskas nu, visam gyvenimui, nu, kad nereikėtų kartoti kiekvieną dieną, nes paskui gaunasi tokia kaip nuvalkiota frazė, ko gero. Tai jeigu pasakiau prieš 20 metų, kad taip yra, tai reiškia, taip ir yra. Vyriausiam sūnui Martynui jau 17. Jis taip pat mėto diską. Martynas, aišku, čia kalbinau aš jau bandyti tą diską mėtyti ir anksčiau. Čia pirmas tas jo metimas, aš nepamenu, kiek jie buvo metų, bet jis dar buvo mažiukas. Ir aš tai radau nupirkti diską tokį labai nesunku, 350 gramų. Parvežiau tą diską ir jis tai tada pabandė pirmą kartą mesti. Kas labiausiai, jis po pirmų šitų, nu, tokių pabandymų, aš iškart pamačiau, kad jam, nu, natūraliai gaunasi išmesti viską pakankamai techniškai ir nu tai kaip reikia, nes tas jaunesnis Mykolas, jis toks fiziškai stiprus, bet jam nu, tas diskas jis nelekia, jisai nu, įskrenda, jisai kaip varna palekia ir krenta iš karto. O Martynas, nu ką, jisai visas ištysęs, fiziškai dar pakankamai ir silpnas būdavo, jis paleidžia tas įrankis ir skrodžia orą. Tai vat iš karto matėsi, kad jisai tikrai gali, jeigu tik nora bus, gali bandyti sekti mano pėdomis. Sako, kad gali daug pasiekti, kad gerai mėtų ir taip panašiai, geriau už bendramžius. Dvi dienas einu į lengvą atletiką, o visas kitas į futbolą. Viena į svajonę gal taip ir būtų, aukštų lygio sportininko. Tėtis nori, kad mėtyčiau diską, o mama, kad dainuočiau. Virgis namuose yra tiesiog Virgis. Yra tiesiog tėtis ir tiesiog Virgis. Jo medalių ir pergalių ir šlovės namuose tai nėra. Ir mes to nejaučiam, neakcentuojam.
nei niekada nesusvarbinom. Net ir jo pergalės iš tikrųjų yra labai džiuginančios, visada buvo. Na čia namuose tai nėra taip, kad dėl to jisai yra karalius, besąlygiškai. Ir dėl to mes jį čia visi garbinam ir mylim. Mes jį mylim ir garbinam už kitus dalykus. Ir to šlovės šleifo čia namuose nėra. Ir vaikai, manau, kad jie to visiškai nejaučia, jie su tuo susiduria labiau išoriškai. Kai kas nors kažkaip jiem tarsi primeta ar pasako, jie tada jaučiasi labai nejaukiai ir labai pasimetę. Nes nu, mes apie tai negyvenam. Ir jokių būdų nemanau, kad jie tai jaučia ir nešasi įpareigojimą būti kaip tėtis. Kad Martynas su tuo susidurs, jeigu su jį sportuos, aš net neabejoju. Ir kad tikrai jam tas bus sunku. Tai jis irgi yra žiauriai užsispyręs vaikinas ir turi labai tvirtą stuburą. Ir galvoju, kad kažkaip jis susidoros su tuo. Pasaulio čempionu Virgilijus Alekna pirmą kartą tapo 2003 metais Paryžiuje. Prancūzai džiaugiasi gražiu rezultatu 69 metrai 69 centimetrai, o čempionas pagaliau įsivadavęs iš traumų. Tapau ir pasaulio čempionu, bet nu, nebuvo man tas lengvas kelias, nes čia su koja kaip ir pamiršau, kad ten buvo, paskui atsirado problemų su dešinės rankos alkūne. Ten irgi vargau 2002 metus labai vargau. Ir tik tai va, trečiais metais vėl man pavyko tą įgyti gerą sportinę formą. Ir tada tapau Paryžiui pasaulio čempionu. Tokių vyrų kaip Virgis Lietuvoje yra ir daugiau jaunimo, labai gražos, pažiūrėkit, kokie stiproliai, mašinas varto, lėktuvus tampo, dar ką tai panašaus daro ir kai pagalvoji, kad panašių dievo apdovanotų žmonių iš tikrųjų yra, tik tai tą dovaną reikia mokėti panaudoti. Ir Virgis kaip tik tai žmogus, kuris sugebėjo panaudoti šitos duomenis, kuriais jie apdovanojo gamta, tėvai ir dievas. Taip, galima būt pasakyti, jis galėjo naiti kokie tai kitais dalykais įsiminėti arba iš viso neusiminėti sportu. Tačiau jis pamilo šitą sritį reikalaujančią labai daug atidaus darbo, labai rutininio, kai kada labai nuobodaus šitą darbą, galima įsivaizduoti. Kas šiek tiek susiję su sportu apskritai ir su lengva atletika. Ir aš manyčiau, kad šalia to fizinių galių žmogaus, jis tik tai sąmonė, charakterio bruožai, stabilumas toks, tikslo siekimas, noras pasiekti šitą tikslą, užsispyrimas. Vat visa tai, ką tas susikaupė vienam žmoguje, tai štai yra rezultatas, su kuo mes galim sveikinti, Virgi. Tai aš tau spaudžiu ranką. Pusę metų tu būni sportininkas profesionalas, iškovoji apdovanojimus, ten tave euforija, ten visi, vat, daleiskime, po olimpinių žaidynių tapai olimpiniu čempionu, čia turi medalį. Praeina kuris porą savaičių ir vėl to eilinis dirbi departamente tos darbus, tai kas tau priklauso. Treniruočių pobūdis kitoks vėl, ten šaudimai, taktiniai dalykai, visi kiti dalykai, psichologiniai užsiėmimai ir taip toliau. Ir kai sako, tu visiškai pakeiti tą aplinką. Ir pradirbus vėl keletą mėnesių iki naujų metų, vėl tu pasiliksti to sporto ir vėl tu grįžti tą sportą, taip įsilgęs jau ir atrodo kaip gerai. Ir taip pat kas pusę metų, manau, tos 20 metų galima sakyti, taip ir vyko. Pusę metų aš ten, pusę metų ten. Po triumfo pasaulio čempionate prasidėjo tikras Virgilijaus Aleknos aukso amžius. Lietuvis ketverius metus tiesiog okupavo vietą ant aukščiausios garbės pakylos. Prieš pamenu, buvau pasiekęs ar tai
30 pergalių iš eilės ir po to atsimenu vienose varžybose pralaimėjau Francui Kriugeriui, berods Taline buvo varžybos ir tada vėl pradėjo skaičiuoti nuo nulio. Ir tada vėl, kai pradėjo skaičiuoti nuo nulio, tai suskaičiavo iki laimėjau varžybų vėl 30, gal kokias, gal 2 ar 3 iš eilės nepralaimėjęs tų varžybų. Tai vat, jeigu būčiau dar Francui Kriugeriui nepralaimėjęs kelis centimetrus, tai ten būtų jau buvę apie 70, ko gero, be perstojo nepralaimėtų. Tai iš tikrųjų, nu, kada tiek varžybų laimė, tai aš manau, kad varžovams ir irgi jau buvo ženklas, kad ko čia Lekna atvažiuoja į tas varžybas. Tik aukso Virgilijus Alekna važiavo ir į olimpinių žaidynių gimtinę Atėnus. Stadiono tylą ovacijos sudrebino jau po pirmojo lietuvio bandymo. 69 metrai 89 centimetrai. Tai naujas olimpinis rekordas. Daugeliu varžovų šis rezultatas už svajonių ribos. Tik ne Robertui Fazekašui. Suriaumojęs į žvėris, jis nusviedė diską visų metrų toliau. 70 metrų 93 centimetrai. Deja, tai neslogus košmaras. Šis, o ne Virgilijaus Aleknos metimas auksinis. Kai po šeštojo bandymo lietuvis kėsteli rankomis, vengras net neina į sektorių. Atsisakęs paskutinio metimo, jis šoka pergalį šokį. Virgilijus Alekna pirmą kartą tampa olimpiniu vicečempionu. Man nepavyko, vis tiek metro, daugiau ne metro pritruko. Bet ką darysi, Fazekas šiandien stipresnis buvo žymiai. Ir tik vėliau paaiškėjo, kad duodamas interviu Virgilijus Alekna dar nebuvo praradęs vilties. Jau kuris laikas vieša paslaptis, kad vengras vartoja dopingą. Tačiau Alekna tyli, nepagautas nevagis. Nuoskaudais išlieja tik gydytojui Daliui Barkauskui. Matydamas keistą Fazekašo elgesį dopingo kontrolės poste, vyriausiasis Lietuvos rinktinės medikas apie galimus nešvarius žaidimus užsimena antidopingo agentūros darbuotojui. Prie vengro stoja du pareigūnai. Suvokdamas, kad suklastoti testo nepavyks, 3:00 nakties Fazekašas palieka dopingo kontrolės punktą. Teisybė triumfuoja. Pasaulis sužino, kad olimpiniu čempionu tapo Virgilijus Alekna. Laimė apdovanojimai tik kitą dieną po varžybų. Pavogęs iš lietuvių vieną šventę, Fazekašas nesuspėjo sugadinti kitos. Ir turbūt nėra laimingesnių žmonių šiandieną Atėnuose, kaip kad štai čia, kurie esam šalia čempiono, džiaugiamės, mylime jį. Po metų Virgilijus Alekna antrą kartą tampa ir pasaulio čempionu. Helsinkyje pirmą kartą ryškiai sužibo dar vienas talentas – estas Gerdas Kanteris. Alekna jį aplenkė tik paskutiniu bandymu. Buvau įspaustas į kampą ir kaip tai reikėjo ieškoti išeities ir jis tik tai pavyko man tas metimas. Pamenu, kai įrankis išlėkė iš rankų ir su kiekvienu jo metru vis stadione kaip tai kyla, ovacijos kyla ir ten paskui matytis tą trajektoriją tokia irgi skrieja tokia, kur matosi, kad bus geras metimas, tai ovacijos ir prižymėjo visas stadionas, ovacijos skendė, įsiploja. Ir kadangi ir buvo prieš patį metimą, jau paskelbė stadionį, kad va, paskutinis metimas, va, antrą vietą užimantis olimpinis čempionas Alekna atlieka ir va, kažkaip tai visi gavosi tokio, nu, labai puikia atmosfera. Nu, paskui numečiau, ką gerai, čempionas. I think it was very good that you beat me in the last round, because for me winning in that moment was probably too early. Labai gerai, kad paskutiniu metimu jis mane nugalėjo, nes pergalė tuo metu man dar buvo per anksti. Jis buvo tikrai geras, visą laiką varžėsi su manimi, o pabaigoje nusviedė 70-17. Tai buvo geriausias pasaulio čempionato rezultatas ir, manau, vienas geriausių metimų dideliame stadione. Net likęs antras, aš jaučiausi kaip nugalėtojas, nes tai buvo pirmas mano medalis. Ypač svarbu, kad tai vyko Helsinkyje, kur daug estų, ir aš jaučiausi lyg namų stadione. Bet vis tiek, manau, gerai, kad tą dieną jis mane nugalėjo. Tai privertė mane labiau dirbti, labiau koncentruotis ateinantiems metams. Ir kai 2008-aisiais laimėjo olimpinį auksą, manau, pradžia buvo 2005-ųjų pasaulio čempionate Helsinkyje. 2005-aisiais geriausio Europos lengvatlečiu išrinktas Alekna kitą met pirmą kartą laimė Europos čempionato auksą.
Ant nugalėtojų pakilos įsirikiuoja Baltijos šalių trijulė. Antrą ir trečią vietas užima estai. Ambicingasis Gerdas Kanteris ir Virgilijaus treniruočių partneris ir draugas Aleksandras Tamertas. Labai sunku buvo būtent patekti į vakarinės varžybas Göteborge, nes kaip tai tas rytinės kvalifikacinės varžybos labai man sunkiai susiklostė. Pirmas metimas berods buvo apie 60 metrų, antras berods neįskaitytas ar į tinklą kažkas tokio. Ir liko paskutinis trečias metimas, liko dar mačiau prieš mane trys kokie diskininkai, kurie dar turi po metimą, pradeda linoti lietus, mažėja lašiukai, didėja ir faktiškai jau pradeda lyti lietus, o vat ateina man jau laikas mesti, o mum lietus tai iš tikrųjų labai yra sunku priprasti prie jo, nes iš karto įrankis lysta, tai kaip tai aš ten tą posūkį padariau, įrankį išmečiau gerai, jisai kad neišslydo, nulekė 64 metrus ir aš papuoliau tas varžybas, iš tikrųjų man buvo šioks toks šokas, kaip sakyti, šaltas dušas, tai aš tada iki po tų varžybų susirinkau savo visą mantą ir tada prasidėjo didžiulis lietus liūtis ir aš tada per tą liūtį susidėjo savo aprangą, ėjau iki viešbučio gal kokius 2 km, per tą liūtį visą šlapės grįžau iki paskutinio peršlapės, bet tai gerai, tai čia kaip ir sakau, tas šaltas dušas, jis tikrai mane išmaudė, atsigavau ir jau po dienos buvau kitoks. Pergalių alkanas Gerdas Kanteris vis drąsiau lipa Virgilijų Alekne ant kulnų. 2007 metais Osakoje jis pirmą kartą džiaugiasi auksu, o lietuvis lieka ketvirtas. I think our score was like 44-43-1 those first like 3-4 years. Tarpusavio dvikovų santykis buvo koks 44-43 per 3-4 metus. Daug kartų buvau visai šalia jo, bet jis mane vis įveikdavo. Taigi turėjau palaukti iki 2007 pasaulio čempionato Osakoje. Bet ir iki Osakos tarp mūsų buvo daug įsimintinų varžybų. Man regis, tai buvo Vilniuje ar Kaune, gerai neprisimenu. Aš pirmavau numetęs 69 metrus ir paskutiniu metimu jis švystelėjo gal 71-50. Paskutiniu metimu ir man pavyko pagerinti rezultatą 70-90 ar panašiai. Tuomet aš jam pasiunčiau labai rimtą signalą, kad aš ateinu. Jis patyrė traumą prieš 2007 metų pasaulio čempionatą, tad nebuvo 100% pasirengęs varžytis. Bet Osakoje aš laimėjau pirmą titulą ir manau, kad jis man turėjo didelę įtaką. Mes varžėmės daug metų ir aš norėjau būti tas pirmasis. Po metų Pekino olimpinės žaidynės. Dviejose iš eilės olimpiadose triumfavęs lietuvis nusiteikęs pakiliai. Neblogai pasirengta. Nors kitam tai būtų svajonių viršūnė, deja likau trečias atsidūsta Lekna. Aš galvoju, kad potencialas buvo šiek tiek didesnis ir vis tik tai galimybių trečią kartą nugalėti olimpinėse žaidynėse turėjau. Ir apie tai čia aš matyti jau tavo amžiumi, vis tiek atsiranda ta tokia psichologija, tokia, aišku, ten jau nekalbant apie Pekiną patį, apie būtent Aziją, tai man iš viso Aziją, niekada man nesisekė ten dalyvauti ir kaip tas Azijos klimatas ir tas oras ir ta tokia va drėgmė visur prasiskverbinti, tai man taip jinai nepatikdavo niekada, bet turi dalyvauti, yra ten varžybos, privalai dalyvauti, visiems varžovams tas pats, bet man kaip tai nesisekdavo. Ir ką, ir Pekinė likau trečias, Lenkijos sportininkas Piotras Malakovskis, berods 3 centimetrais aplenkė mane. Gerdas berods apie metrą, kur tai nepavyko man toliau manęs įrankio, nors tikrai jaučiau, kad galiu, bet tą dieną kažkas tai nepasisekė ir tiek. Dar po 4 metų į Londono olimpinės žaidynės Virgilijus Alekna skrido 2 kart. Pirmiausiai atidarymo ceremonija. Nešinas trispalvę mūsų širdžių čempionas į olimpinį stadioną išvedė Lietuvos delegaciją. Po 14 dienų pats vyriausias 40-metis disko metikas tame pačiame stadione varžėsi dėl medalių. Liko garbės pakilos papėdėje 4, bet kaip visuomet, oriai nurijo karčią piliulę. Pradėjau Atlantoje nuo 5, o baigiu 4, tai galbūt nėra taip visiškai blogai. Aš 3 medalius turiu, taip kad man jau daugiau nereikia.
Dar po 2 metų Virgilijus Alekna profesionalo karjerą baigė. Lygiai prieš 20 metų ją pradėjęs Europos čempionate Helsinkyje, su kolegomis ir sirgaliais atsisveikino senojo žemyno pirmenybėse Ciuriche. Tu irgi skaitau vienas iš tokių pačių talentingiausių disko metikų pasaulyje, reiškia, ir per visą istoriją. Kas liečia duomenis, kas liečia suderimas viršaus kūno su koju, kad duota kartu ir kojom greitis ir jėga, ir viršum. Toks suderimas, toks simbiozė, kaip ten tos gražų žodį. O kitiem duotas, pavyzdžiui, viršus stipresnis negu kojas. Arba kojas stipresnis, o viršus hylas. Pavyzdžiui, jeigu jim pavyzdį, kaip Jara sakydavo, kidika ir mane. Tai sako, mano viršus būtų, o kidiko kojas, tai būtų idealus metikas. Tai vat, mano biški kojas tokios kaip silpnesnės, o viršus geras. O vat jis atviršė, labai greitas kojas turėjo, bet viršus biški toks hylas. O irgi duota viskas labai proporcionaliai ir tiksliai, kaip reikalinga disko metimui. He's like born discus throw, like tall, very long arms. I think his arm span is 223. I have only 206. Jis lyg gimęs būti disko metiku, aukštas, labai ilgomis rankomis. Jo rankų ilgis, ko gero, 223 cm, mano tik 206. Jo kūnas labai tinkamas diskui, kaip ir mentalitetas. Jis labai sunkiai dirba ir visada domisi disko metimu. So I think his just his passion towards discus and athletics has been very. Net ir baigęs karjerą ir dabar mėto, Alekna tiesiog didis atletas, todėl aš manau, jis buvo daugelio metikų idealas. Если смотреть дискобола, что всего мира, то ему, наверное, давали. Lyginant su viso pasaulio disko metikais, jam labai daug duota. Ko gero, nėra kito tokio sportininko, taip sudėto, turinčio tokią jėgą ir tokį greitį ir tuo pačiu metu taip jaučiančio techniką. Bet vreime šio čiūstum technikį. Nu, jie duma jau nevo. Manau, dar labai daug metrų jam liko rezervo, ne viską parodė. Kon fiziciski genijų. Fiziškai jis genijus. Tokių žmonių labai reta. Daugiau kaip 2 metrų ūgio ir 120 kg svorio. Nu, tai ničio aš neznačiat. Fiziciškai danai nedėlėjau olimpijskio čempioną. Bet tai dar nieko nereiškia. Fiziniai duomenys nedaro olimpinio čempiono. Tai lemia smegenys. Virgis sėkmingas pavyzdys. Stipri valia, fiziniai duomenys ir tikslo siekimas. Visa tai jis turi. Sila voli. Fiziciškai danai į celėmrią ustremlionnost vadnom čelovėkė. Jie dūmai, jau nevo očin silnaja psichika, patamu, što. Jis labai stiprios psichikos, žaidžiant krepšinį, kiekvienas momentas kitoks. Įdomu, trejetas šiandien arba ten, su disko metimu kitaip. Padrugomu, interesna, vat siuda, trojka pašla, tuda siuda. V diskė, todėl aš. Хочеш улучшать технику, ты делаешь только одно движение, и движение. Jei nori pagerinti techniką, turi atlikti tik vieną veiksmą. Per metus meti 10 000 kartų, gal net daugiau. Ir tą patį. Kai kam būna psichiškai sunku ir nuo to pavargsti. Trudna, и ты устаёшь от этого, но я думаю, это тоже должен быть сильным, что ты как бы найдешь. Čia privalai būti stiprus, įvairiais būdais save tobulinti, nors atlieki tą patį judesį. В то же самое время ты только делаешь одно движение. Pirmiausia, tai aišku charakteris. Aš kiek suprantu, čia visi sako duomenys. Labai aukštų daug vaikinų yra, bet jie disko toli nemeta kažkodėl. Tai vat, ten buvo grinai tas charakteris, kur. Ir dievas, ir tėvas, ir nežinau, kas jam davė šitą. Jis buvo uvažali visam urovne. Jis atavo. Aukščiausių lygių jis buvo gerbiamas už tai, kad jis buvo sėkmės džentelmenas. Visą laiką jam duodavo specialius kambarius su gražiu vaizdu. Aš pats prašydavau, duokit tą Aleknai su vaizdu. O kam to reikia, jis toks kuklus žmogus. Virgis didelis žmogus. Va visiek smyslach. Virgis didis žmogus, visomis šio žodžio prasmėmis. Ne tik milžiniškais fiziniais duomenimis, bet ir kaip žmogus. Žmogui duota ne tik tas kūnas, bet ir dvasia tokia, kad aplink save padaro tą vadinamą aurą kažkokią, kur
jinai yra šviesi ta aura, nu vat šviesi. Tu vat ieškai ten tų vat dėmelių, nu nėra jų. Virgis be jokių emocijų iškelia rankas, iškelia, atiduoda pagarbą žiūrovam ir tokio jokio pasikilimo. Tiesiog puikiai atliktas savo darbas, tai yra fenomenalių savybių, bet asmeniškai aš kaip kolega bendražygis turiu jam tokį priekaištą, kad pasaulio rekordas šiandien priklauso Jurgenui Šultui, 74, bet ne Virginijui. Jeigu jisai žmogus be vėjo metęs ne vieną kartą treniruoti 72 metrus diską, tai priešinis vėjas duotų bent kokių 6 metrus pliusų. Jis visuomet svajojo pasiekti pasaulio rekordą dideliame stadione. Ne vėjuotoje mažoje vietovėje, o dideliame stadione. Galbūt olimpinėse žaidynėse ar pasaulio čempionate. Aš manau, jis galėjo, nes per treniruotes labai dažnai tikrai labai toli numesdavo. Numesdavo toliau nei pasaulio rekordas.